Dėmesio, dėmesio, šiandien 12 mėnuo 21 diena, visiškai šviežiai parašytas eilėraštis. Kada aš vaikščiau sportiniam lazdom po miškelį lazdinėlių prie Neries. O tas eilėraštis jau buvo parašytas. Taip, aš tavo kelyje miražas, žodžiai Irenos Navikinės, muzikas Stasio Liupkevičius. Šiandien dabar jau lazdinėliuose po gražaus labai snygimo viskas pasidengia baltą spalvą aplinkui ir mūsų pušis ir miškai ir vėl pradės snygti. O kaip įdomu. 14:25. Taigi, aš tavo kelyje miražas, muzikas Stasio Liupkevičius, eilės Irenos Navikinės. Aš tavo kelyje miražas, tam mano spindulėlis mažas, kada pro šalį praeini, tą kelią palieki širdį. Aš tavo kelyje miražas, tam mano spindulėlis mažas, pro šalį praeini. Kelį palieki širdį, juk ne visiems gyvybės lemia praeiti skambančią stygą. Tik tai vingioja kelią tiesią, sunku supras, kur pabaiga. Juk ne visiems likimas lemia praeiti skambančią stygą. Tik tai vingioti kelią tiesią, sunku supras, kur pabaiga. Kelyje miražas.
Atleiskite už klaidėles, kažkur tai pasiklydau, negaliu klavišus sugraibyti. Reiškia, kaip čia, kad išdainuočiau taip, kaip širdis geičia. Ačiū, tai toks variantas. Aš tavo kelyje miražas.